su gėlių natiurmortais susipažinau iš karto po laivų tapybos. Tai yra, buvo labai įdomi mano gyvenimo kelionė, nes prieš tai buvau stažuotėje Varšuvoje ir Varšuvos nacionalinio muziejaus kuratorius, labai puikus menotyrininkas daktaras Antoni Ziemba užkrėtė mane Nyderlandų menu ir daile ir atskleidė pasaulį labai ir natiurmortų, ir taip pat laivų tapybos. Nes mes esame įpratę matyti, traktuoti tai kaip tiesiog kaip peizažą, 17 amžiuje meno kūriniai nėra tiesiog. Jie visą laiką yra daug daugiau, negu jie vaizduoja. Ir kai aš nuvykau studijuoti į Londoną, tai mano vadovas akademinis buvo daktaras Polas Tayloras, kuris yra, na, bene geriausias gėlių natiurmortų ir gėlių tapybos žinovas, sakyčiau, Europoje, tai tikrai eina pasaulyje. Dviejų svarbių monografijų apie gėlių tapybą autorius. Ir jis išmokė žiūrėti mane į gėlių tapybą kaip į visuomenės portretą. Viena vertus yra filosofinė visą laiką potekste gėlių natiurmortuose, tai yra laikinumas, nykimas, pasaulio trapumas, senatvės metaforos, bet visą laiką tai yra ir tam tikros ekonominės galios ir pasaulėžiūros demonstravimo išraiška, nes neveltui natiurmortuose atsiduria kuo egzotiškiausios gėlės, kurios yra, pavyzdžiui, nebūdingos tam kraštui, kur nutapytas natiurmortas, arba atsiduria gėlės, kurios negali vienu metu žydėti, nes tai yra pagal sezoniškumą neįmanoma visiškai. Ir gėlių tapyba konstruojama visą laiką šifruojant ir siunčiant tam tikras žinutes. Tai aš taip supratau, kad gėlės nėra tik tai banali puošmena ant sienos, kuri galbūt tapo vėliau 19 amžiaus antroje pusėje ar mūsų laikais, 17 ir 18 amžiuje tai yra atskiras mikropasaulis su savo pasakojimu. Man labai patinka Rachel Reich. Dėl to, kad esu truputėlį susipažinusi su jos nepaprasta gyvenimo istorija ir gebėjimu jungti savyje kuo įvairiausius talentus ir mokslininkės talentą, nes ji padėjo savo tėvui, garsiam mokslininkui, konservuoti tas visas kunstkameros retenybės. Jos tėvo kolekcija vėliau buvo nupirkta Petro I ir šiuo metu yra Sankt Peterburge, o tuo pat metu ji buvo labai rimta tapytoja, būtent gėlių natiurmortų žanro. Ir aišku, tada meno rinkoje su visomis gildijomis Amsterdame moteriai buvo labai sunku įsitvirtinti, bet tokių moterų buvo kelios. Tai man turbūt svarbi yra Rachel Reich, kuri beje yra tapusi ir literatūros veikalų heroja, tai ją yra aprašiusi ir Olga Tokarčuk savo romane Begūnai. Ir aš šiandien neišvengiamai miniu Petro imperatorės antroje dalyje, kai Petras I lankosi Amsterdame ir Jekaterina I įsigyja vieną jos darbų. Kitas man dar labai patinkantis gėlių tapytojas tai yra Janas von Haizumas. Tai yra iš tikrųjų neįtikėtino kruopštumo ir precizikos darbai, kurie, nežinau, man jie turi kažkokią magišką aurą. Ir tu, kiek juos bežiūrėtum, visą laiką pastebi kažką tai naujo. Tai kirminėlį, tai laukinio paukščio lizdelį, kur tu staiga pamatai, kad vienas kiaušinis jau yra įtrūkęs ir tuoj kažkas iš jo išsiris. Tai ten vat yra tokie labai subtilūs ir dailūs pasakojimai. O trečias mano mėgstamiausias gėlių natiurmortų autorius, tai turbūt yra Antuanas de Monoje.
Tai buvo turbūt mano pirmas įsigytas tapybos darbas gyvenant Londone, kai po ilgų metų vargo ir skurdo pagaliau pradėjau šiek tiek sauliaisti susitaupyti. Ir tuo metu, prieš 15 metų, dar visa antikvarinė rinka Londono atrodė visai kitaip, nes dar nebuvo naujųjų turčių tokios didelės bangos iš viso pasaulio, kaip buvo masiškai pradėta pirkti tuos paveikslus tiesiog kaip interjero puošmenas per daug nesigilinant, tai tikrai galima būdavo visokiuose antikvariatuose ar sendaikčių turguose atrasti labai labai ypatingų darbų. Ir Britų bulvarinė spauda labai dažnai mėgsta visokias istorijas, kaip kažkas nežinojo, kad tarkim turi ten kokį Matijas de Griunevaldo darbą arba kažkas kokioj kurorto krautuvėliai nusipirko neįkainojamą renesanso šedevrą. Iš tikrųjų, tai buvo metas, kai dar tokie dalykai pasitaikydavo. Ir aš pamačiusi šį paveikslą vienam sendaikčių turguje ir jau būdama užkresta gėlių tapybos virusų dėl savo dėstytojo, kuris mane sudomino, tai aš iškart pasiryžau, nors tuo metu tai pranoko mano galimybės, bet dabar nesigailiu ir aš tą paveikslą dar nuožmiai pasiderėjusi įsigijau, nes mačiau, kad tai yra geras daiktas. O paskui sekė ilgi metai atribucijų, patvirtino jas kai kurias kolegos, kurie domisi tą temą ir viskas susivedė, kad tai yra Antuano de Monoje darbas pagal analogus. Labai artima, tik didesnį, bet kompoziciškai artima darbą turi Ashmolean muziejus Cambridge'e ir daug jo tėvo ir jo darbų yra ir Kensingtono rūmose Londone, nes tai buvo Anglijos karalienės Mary labai mėgstamas dailininkas ir dirbtuvė iš tikrųjų buvo labai išplėtota. Tėvas buvo tas pirmykštis toksai meistras, vėliau Antuanas perėmė jo praktiką, jam talkino ir padėjo labai ir iš tikrųjų tie darbai, bent jau man dabar yra gana lengvai atpažįstami plika akimijų. Pirmas susitikimas Lietuvoje toksai, kad labai kviečiu apžiūrėti ir kitą muziejų salę, kur yra Žano Batisto Monoje tėvo darbos eksponuojamas, atkeliavęs iš Žešuvo muziejaus Lenkijoje. Man pačiai šiame darbe patinka keli dalykai. Man patinka visos tos roželės, kurios yra tokios ateinančios epochos šauklės, rokoko ir iš tikrųjų meistrystė sugebėti nutapyti, parodyti jų rūšių įvairovę. Man labai patinka anemonė, kuri yra šiame paveiksle, nes man iš karto kažkodėl asocijuojasi su antikine poezija. Ir man labai patinka kvapas šiame paveiksle, tavo tuberozų šakelė, kuri aš tiesiog jaučiu, man atrodo, sklindantį kvapą nuo to paveikslo. Matot, mano kolekcionavimas yra toks dalykas, kur bent jau mano atveju nėra taip, kad aš galėčiau suleisti įsigyti, ką noriu. Jeigu kažką pavyksta, tai būtent menotyrininkės akies dėka, pastebint dalykus, kurie galbūt kitiem nėra akivaizdus ir vadovaujantis taisyklę, kad kas vienam žmogui šiukšlė, kitam žmogui lobis. Bet esu sukaupusi keletą įdomių darbų ir labai tikiuosi, kad ateityje bendradarbiavimas su Lietuvos muziejais tęsis, nes manau, kad menas negali būti užrakintas, jis turi būti matomas ir jis turi teikti džiaugsmą žmonėms.